Akvilė, aš esu. Jei ne šitas konkursas, tiek įdomių dalykų nebūčiau nei pati sužinojęs, nei jums papasakojus. Mėgstu pasikūsti pas vienelio rakandus, kai jis nemato. Ir vieną dieną aptikau nematytą daiktą. Ėmiau klausinėtis ir sužinau, kad čia dūminė, piturdule, rukliu ar duliu vadinama. Pasirodo, bitutes laikė mano proprosnelis Vincentas. Eidamas pas bitutes, pridėdavo dūminę ant sudulėjusio medžio gabalėlių, padegdavo juos ir dumplės spaudinėdamas tokį dūmelį pūsdavo. Dūmindavo proprosnelis, kad bitelės neatsvaktelėtų. Kas ten žino, gal niekad jam ir nebuvo įgėlę. Galvoju paklausti savo prosinėlis, gal daugų ką papasakos, bet mano prosinėlė jau sunkiai sukalbama, savai viską supranta. Aš apie bites klausiu, o jie apie siūlus ir pirštinę formą. Sako, antrą šimtą pati paskaičiuojantį, nors dar tik 90 šią vasarą šves. Bet senelis mano klausosi, šypso jau tai ir pasakoja. Dar vaikas buvau, bet atsimenu, kaip tavo prosinėlis pakildavo su saulė ir kožinę šeštadienį pašimsi Kauną keliaudavo. Medaus, kiaušinių ir kitų ūkio gerybių parduot. Sugrįždavo tik vakare saulėj leidžiantis, pridėk 60 km su kojas. Dar senelis pakuždėjo, kad gautus pinigus pro prosinėlis Vincentas avilin paslėpdavęs. Tai gudročius, man šiandien jis būtų tikras superherojus. Bet jau praėjo daugiau nei pusę amžiaus, kai jo nebėra. Sunyko sodyba, neliko vilių. Tik aš žino, gal dar kokią istoriją prosinėlė papasakos. Tu išimsiu jame du, kai tik galėsiu aplankyti. Kas, kad žiemas įsicukravęs, ale labai gardus.